atvykę Lietuvoje. 4 ryto, sninga. Viename Tomsą keliaujame oro uostą. Papasakosime plačiau oro uoste. Taip, esu su barzda. Nesimatėme, nekalbėjome jau 10 metų. Gerokai gal. Crazy, jo. Gyvenimo update ir visi kiti dalykai bus kitose epizoduose. O dabar kelionė į Los Andželą. Vakare, tai reiškia prieš kokių 10 valandų prašė, kad mano skrydis vienas iš skrydžių yra atšauktas. Tai ačiū Dievui sutikė kitą, kuris yra vietoje 8 ryto 6 ryte ir dar su vienu papildomu persėdimu, tai varysim dabar ne tiesiog į Amsterdamą, tada į Los Andželą, bet į Frankfurtą, tada iš Frankfurtą į Amsterdamą, tada į Los Andželą. Tai tokia biškai ilgesnė kelionė laukia. Dėl rūbų nelabai ką pasiėmėm, keliauju tik tai su kuprinė, jokių lagaminų nieko. Pabandysim sunuoti mašiną, pradėsim, kas gero gausis. Ir mes Frankfurte dabar už 30 minučių skrisime į Amsterdamą, tenai bus 3 valandų langas. Gavim vidurinę vietą, ne, kaip nors, bet bent jau daug vietos, man kojam. Gerai, dabar einame, pavalgysim ir tada susirasti savo vartus. Gucci! Ok, mum reikia F. O vėl tas laikradukas. Dabar bandysim praeiti sieną ir tada žiūrėti, kas gero gausis, ar gausime mašiną ir tada, jei gausime, lėksime iki Venice Beach'o, nes ten yra mūsų būstą. Ir mes jau USA. Wow, atėjau dabar iš šatalą ir nežinau, važiuoju kažkur tiesiog. Su mano mašina Amerika. Wow. Nu tipo, aš nesprantu. Taip žiūrėjau, kad ta prasme nebūtų jokių šitų nesąmonių. Bet jo, liability taxes, young driver taxes. Tai čia jau susideda kažkur apie 400. Tada kiti taxes, tiesiog pilna visokiausių taxes, dar 100 tam. Ir tada nepasidės dar 200. Ir dar šiaip tiesiog mašinos bookingas, dar 100 buvo tam. Tai va, tai mašina pati tai 100 tam, vienai ten 20 eurų gal nekinuoja. Visai nedaug, bet visa kita, wow, gerai. Tai va, nuotykiai prasideda, bet bent jau sėdė mešiną jau dabar, galima kurti ir važiuoti. Taip, susimokėjom daug, kaip vėlynį kartą jau apgavo viską, bet na, ką padarysi. Gerai, dabar kitas dalykas, ką man reikia susirasti, tai kortelė. T-Mobile, manau, pasimsiu, bet šitą dalyką padarysime vėliau, ruosė kažkaip šitą nebūtent užkylęs, ne ten tiesiog nuėjau, tai ne ten nuvažiau, turėjau jums taksą, žodžiu. Nu, bet jau sėdi mašinai, dabar reikia važiuoti vienis bičiai savo bendrabutį tą ir pažiūrėti, kaip tam kas atrodo, tai važiuojam. Los Angeles, here we go! Ai, sakai parti šitie, taip prizumina prie kitų mašinų, kad taip nejauti atstumo, atrodo, kad prie pat visą laiką viskas. Monika, tas Antampyras, tenai kur kažką nuvarysim rytoj, manau, šiandien, nežinau, spėsim dar, bet gal. Pirmas dalykas, dabar tiesiog reikia susirasti normalų parkingą, nes čia mokamas. Reikia dabar nueiti, užsibukinti, pasiklausti, kur čia galima šitą palikti, kad visai nakčiai. Toks dabar planas, geras, negiliu. Ei, netoli, keli kvartalai, pasižiūrėsim, kas čia gero. Plem, vėjas, tai taip, nėra labai šilta, kare, manau, bus vėsu. Venice Muscle Gym. Va, kur viskas lyg ir nevyksta. First come, first served. Dar sakė, 3 lovas. Čia tuščia, ok, nice. LA vibes. Traukia žolę, kaip turi būti, bedra. Čia šitą praseisim, pasižiūrėsim, kas gero, įsikūrėm. Tai ramu, ten padavė spiną. Už 8 bucks nusipirkau spiną, tai yra. Dar yra spintelė. Užakinau visus daiktus, labai gerai, ramu. Įsikūriau, kaip sakant, tvarkingai. O, varam šitą pasižiūrėt, skeitimą, kevra. Taip net galvas skauda, kiek visur rūka žalė žmonės. A ten va matosi
Norėsim čia. A dabar atvariau, sakau, reikia paliest vandenuką į biškį. Bliam, nėra šiltas. Nu ką, Los Andželas, kelionė prasideda. Aš vis dar negaliu patikėti, kad aš esu čia, kur tik tai per žaidimus ar esam buvę, arba matė iš kitų, žinai, žmonių video. Tai čia yra gražumas pats. Būtent šis vlogas yra labiau taip pat sėkų užfiksavimo šio momento man pačiam, o ne kažkam kitam, todėl atsiprašau, bus tikrai tokių ilgesnių vietų, kur aš sekrodu aplinką, ar ten savo patirtį kalbu, ar kažkas to, kad, žinai, nes aš sėkau, nebandau dabar padaryti tą dalyką, kur nepatikėsite, kas čia vyksta, žinai, kažkas panašaus. Aišku, galbūt taip ir bus, kai nuvarysim į WrestleMania. Pasitačiau mašiną, čia visą taip stato, taip žiūriu, tiesiog šalyga atvise. Jei nėra odona linija ir nėra ženklo, kad va, tai panu, kada negalima statyti mašinas, tai aš visas kaip gerai, tai čia reikia pala, nebent pažiūrėti šitą. Ai, na, pietų. Ok, pietų. Nu ką, prasėkim. Nu va, Santa Monica Pier, Pacific Park, atėjau, bet ateina audra. Pusryčiam. Galima pasiimti šitą. Jau pavalgiau. Nežinau, sulčių nebent ar tokių, jei bus. Ai, va, atsigel, dar sulčių reiktų. Pavalgiam pusryčius, biškį padirbom. Dar mes šiek tiek padirbti, manau, ir tada pradėti savo nuotykis. Keliaukim į lauką. Galiausia, kad ne per karštą, aišku, norėtųsi gal nuo šilmos. Atvažiavau iš Lietuvos nuo minus kokių 5, bet bent jau ne plus 40. O dabar koks planas, tai susiskambinti su šeima, praeiti čia, sėsti į mašiną ir važiuoti į Best Hollywood. Pravažiavimo autostradą jau, bet žinot ką mačiau jau? Hollywoodo ženklą jau mačiau ant kalvos. Ir nėra šiandien smogo, kas yra labai gerai, tai važiuojam dabar į tą kraštą. Iki pietų gal tikriausiai nesusidarys smogas, tada visas man panoramą atsivers, viskas turėtų žiauriai gerai atrodyti, tai tikėkime taip ir bus. Bet važiuoti reikia dar keletą minučių, tai važiuojam. Ja, visai smagu, tarpšinu, man patinka čia visai pavažinėti tokią kitokią patirtis, žinai, tokią patirtis, tai tas yra labai gerai. Atvarėm iki 12 nemokamai, čia pasirodo parkingas, tai gerai, kad net nemokėjau. Nice. Gerai, kad pasakė vietinį. Tai dabar pasižiūrėkite. Šiii. Wow. Ką tu. Aš vis dar negaliu patikėti, kad mums tai pavyko. Čia yra toji Griffino observatorija. O čia atsiveria Best Hollywood, Beverly Hills, Hollywood Hills ir visa kita. Oho, kas galėjo patikėti, kad mes aplankysime Hollywoodą. Pajausti tą momentą, nes jau nufilmuoti ir pabėgti. Pafilmuoji, kada pabūni kokias 10 minučių, jau tiek pasigraži, nes reikia išsavinti vaizdą, nes tiek kad dėl filmavimas tai irgi taip. Nereikia. Dėl savęs. Šitą tai nežinojau šiaip. Fun fact. Tenai ant kalnų ir sniego yra šiaip. O Los Andželas čia prie pat. Tada. Taip, sas va iš kart iki 12 čia pabūti. Tai anksti atvaryti kokią 10 arba 9. Ir tada patirinėti visą tą parką, nes šitą po to mokamai viskas yra. Ir labai daug žmonių. Wow. Aš šiaip atsiprašau, aš nors tas toks ryškimas ar įsikalinėjimas. Aš tiek džiaugiuosi. Wow. Aš per greičią važiavau. Kažkur išėjom. Tara, tara, tara. Iš visų pusės čia tų žvaigždžių, tai čia neįmanoma rasti, ką norėtum čiūrinę.
Jimmy Kimmel Live. Samuel L. Jackson. Johnny Depp. Mary Hart. Jesus Christ, kiek čia daug jų. Atstumai čia milžiniški. Tai be mašinos čia pažutis. Jei norite kažką tai pamatyti, tai geriausia atvažiuoti kokią vieną mylę tokio radiusą visą tai papeiti, grįžti mašiną, važiuoti į kitą kampą, nes tiesiog aš bandžiau, pavyzdžiui, tą Holivudo bulvarą irgi tipo praeiti va vieną pusę, tai ir tai jau to pačiu yra žiauri gerai, bet ir to pačiu, shit, čia fotkė, sutikau Mark Rober, jisai tą kažkokį eksperimentą darė, tipo kur traukinio šito sucipė, aš toks atsisukau, ir jis toksai tipo privažiuoja, žinai, ir paėdė, kad aš toksai it's Mark Rober, toksai, tai buvo žiauri, nice, tai va, ir tada pasirodo, kad čia daro visą šitą bitas šitam Jimmy Kimmel Live, tai pasirašiau ir man tikriausiai parodys per Jimmy Kimmel Live. In-N-Out burgerių buvo tiesiog milijoną žmonių, pabandom Chick-fil-A. Atėjo užsakymas, mano vardas dabar yra Iveris, Chick-fil-A, padažas visai nieko, bulvytės irgi gerai atrodo, pažiūrėkit, wow, šiaip plan bulvės tai geros. Tikrai geras, o dabar Chick-fil-A. Tadam, jokio padažo nėra. Tai gal dėl to tiek daug ir duoda štų, kad tipo užsidėti keista. Tai va, nežinau, ar reikia padažas ar ne. Tai pradžiui tiesiog taip atsikandam, pažiūrėsim ir tada jau ką užsidėsim padažą. Tam, skanu, tikrai skanu. Atsakau, labai keista, kad tik jokio padažo nėra. Nu, tipo, įdėjo gal 3 ir atskirai dar čia atžinau už juos taip. Ok, ragaujam dabar su padažu. Tai jo, žodžiai reiškia, kad reikia tiesiog užsidėti pačiam, tai būtų labai skanu arba pagal skonį, nežinau. Nei pavalgis, einu pa šitą vietą, čia taip sumyšta bomžu. Kaip neįmanoma. Dabar atvarėm į Holivudo muziejų, smirda tai senienom. Va, čia tai epic siaubo filmų visi šitie. Ai, čiagi dar teisingai gyvūna tie aktoriai, kurie labai rimtai gauna savo antspaudus visus su kojams, su viskuo. Kobe, tai respect, koks bato dydis jo. Žolė rūka vėlė kaip. Viena moteris jokie footlockerį ir pilnai visiškai nuo kai įsirengė. Čia yra Paramount filmavimo visa studija tokia didžiausia. Šitoks sienas būtų įdomu ten nuvaryti. Va. Apvažiavome vis Hollywoodo dar visą, kiek jau nepraėjom visur. Ir dabar pažiūrėsime Beverly Hillsą ir pamatysiu kažką cool sustosioje, ne? Varysim daug tolyn. Šokau, kad sustoti, pasigražėti, kaip atsiveria viskas, tai gavau mašinas ratus visus pamėsiu. Va. Ir kažkaip užklydau į Universal Studio Theme Parką, tą pagrindinį. Pažiūrėsim, kas čia gero. Wow, kol kas tai dydis tai nesveika, tai čia pabūsiu, manau, iki vakaro jau, nes kiek mačiau, tai kainuoja gal apie 100 baksų ten kažkur nueit ar kažką, tai pažiūrėsim šitą, ar mes ten labai kažką varysime, ne, bet wow. Režisuoja filmą, filmuoja kažką. Excuse me. Nice. Mozonos plaka. Let's go. Ir mes vidui. Kaina 105 dolcų. Wow, kosmosas. Tikėkime šitą vertės. Žmonių tai milijonai čia. Tai va, kur visi amerikiečiai susėdė. Va čia tai epi. A ten Hogwarts'as spėjų bus dar. Visit Ollivander'e šopas. Nu čia, kas žino, Harry Potter'e, žinai. Taip tamsu čia, kad nesuprasi, kur eit. Kai esi vienas, tai iš karto šitą prieėjimą įlės, nes eilė buvo žiauri kosmė, 30 minučių rašė lauk. 1, 2, 3. Aik tu. Taip sugliučina, kad atrodo, kad insane! Nu, Hogwarts visai nieko. Mickey Martas, Disco Stew, Springfield Police. Wow. Wow. Pagrindinis yra šitas. Visi kažkaip apsirengia tokiais, eina. Ar čia tik nebus baigė? Grinai, live hackas. Sentim dviesi esam, reikia kur single rideriai. Ir eilių nebus iš vis. Pradėjo lyt. Sakė, nusimt kepurę, lemtičių jį bus šlapė.
Aš visas permirkęs. Tiesiog, žodžiu, prasme, visas permirkęs. Nu čia suvenyrų belekie. Čia parodysiu, nuo kur čia ir kaip kas atrodo. O ten tas vavara. Ir taip, iš ten aukštai, taip, vzuk, į tą vandenį. Bet šitas tai nesušlaipina, kitas labai sušlaipina. Nu, pravažiavau į būtinę slaidų. Nebuvo laukti ką minučių. O dabar... Mario, wow. Wow. So this is just a small handful of some of our favorites. If you take a look at the Universal logo on top of each of these movie posters, you can see. Šitai filmuotas Jurassic Parkas. O čia va New Yorkas. Visas šitas, kas čia yra, tai čia buvo filmuojama ir Avengers, šitas Captain America, Spider-Man'as ir taip toliau. Čia va taip atrodo, pavyzdžiui, kad lyja. Padarė, kad flodas būtų Now that last me, if you could learn a bit more about this area, is set designer by Parker, who left his Ir dabar paragausime šitą corn dog, labai daug pačiau visur. Niekada nesuragavęs, čia tokios ar saldžios bulvės tikriausiai vaflinės, pastebėjau po visus populiaru. Padažu, kiek nori iš tų gali krautis, čia dar tokia čili duoda. Teksis 13 rolls kainuoja, nežinau už ką čia tiek mokės. Nu galiu, pavalgom, bet nėra kad labai jau nustebino. Nu va, šiaip pagrindė viską apėjom, patiko tikrai negaliu sakyti, kad labai blogai, bet... Nu ką, dabar bandysim eit susirasti mašiną ir važiuoti jau atgal, nes neaišku net bus kur pasididyti mašiną reikės, kol ką, tai matysim kaip čia kas bus. Bet taip padaryta? Vaikštai, taip aš žinai, tos šviesas, ta muzika ir taip tiesiog taip, visur dairais ir tai tiesiog jinai padaro kaip per filmus, tam buvo tos kadrus, taip aš žinai, pagal muziką parinkta, pagal viską, žiauriai protingas marketingas. Radau vietą, gerai, kaip ir ramu turėtų būti, neturėtų nutraukti. Taip visai geriau tokią vietą dar pasitaikė. Netikėjau, kad rasiu, bet pradėjau. Tai labai gerai. Tai va, gerai dabar. Labai matras, reikia eiti. Ten vidurį gatvės vaikštų, va, tikrai. Būk atsargus, Aimeri, būk atsargus. Radau namus. A ten va, ir šitą tokią nepastebėjau, kad aš gyvenu ginai ant šitą ženklą vienis. Žiauriai nice. Back home. Kai žinai, ką pasidėjau dabar, taip kalbėdamas, batį pakalbėjau, geras. Sveiki atvykę į Beverly Hills'ą. Pasistatė mašiną, šiaip laikas gerai, Beverly Hills'as, bet 2 valandos nemokamai. Geras, čia laikrašis taip palieka. Pasiėmėjau 2 daiktus, ne? Tie 2 daiktai 10 eurų. Nu gražiai susitvarkė laikraštukas. Pais irgi visai nieko. Šiaip skanu. Šitas rajonas toks patinka, man visai patinka. Toks jisai palyginus ramus, nėra labai kad kažko crazy ir toks nublia. Išpuoselė tas. Lengva gamtytė, viena bažnyčia ten, kita toj pusėj. Vienam krašte, vėsų kitam karštą, tai taip ir yra, kad tam venisė tai ten buvo tikrai vėsoka. Bet čia vaikštam taip kur, užkaito gerai. Čia vadinasi Beverly Boone.
atverta ir uždėtas tas keep out. Tai čia yra, va, tipo, ar replika, ar šitam name filmavo, bet to garažo tai ten nėra dabar, tai taip įdomu iš tikrųjų kur kas. Bandalėros. Va, tas food marketas, tai man atrodo, va šitas va yra resemblance to viso dalyko, nes labai primena. Aišku, nu, tiesiog dabar jau po tiek metų pasikeitė viskas, bet pati idėja tai tokia, man atrodo. Fashion Fair žiūri patinka, todėl labai norėjau pamatyti. O dabar, va ten varam į Los Santos. Negaliu patikėti, žiūri tai galvą tiek pakeltą. Wow, aukščiai čia. Tie pastatai dydį, čia ofisai visur, aišku, tik tai, bet vis tiek smagu, vis tiek smagu. Būtų gerai nueiti, man reikia pažiūrėti, kad labai toli, ar ne, kripto areną pasižiūrėti. Nu, arba anksčiau vadinta Los Angeles Lakers, ne, ten Staples Center, kaip ten anksčiau būdė. Downtown, kaip per žaidimus čia esam buvę. Gerai, čia kažkoks marketas, einant link Crypto Arenas, žiūrėjau daug gražių pastatų, visko čia amazing. Einu į Five Guys, niekada nesuvalgęs, paragausiu. Nu, pažiūrėsim. Paėmiau cheeseburgerį, all the way, double, ar kokį, nežinau, tiesiog sakau, duokit man, ką pagrindė visi ima, ar kas yra geriausia paragauti. Five Guys bulvytės. Visi sakė, kad skaniausias bulvytės, kokia tik yra valgė. Iš tų paprastų, be jokių kitų priedų, gal? Bet apartuotai, nežinau ar čia skaniausios, kaip jis taip gyrė. Paragausiu dabar burgerį. Nu ką. Aš nesuprantu. Lyba reikia pakremus vietos padažus. Karimų Abdul-Jabbar kablys, žinomas. Magic Johnsonas. Jerry Vestas. Shaquille O'Neal. Šitas neįdomu. Šitą vienintelį, žinok, nežinau. Tai nežinau. Aš galvoju, šiaip gal reikia atvaryti krepšinio rungtynės, nes čia bus vienas po to. Ir čia dabar vyksta Smackdown'as šiandien ir Hall of Fame ceremonija irgi. Ką? WrestleMania goes wild! Pažiūrėkit, kiek čia titulų visokiausiai. Oh my god. Aš čia keičiuosiu kaip vaikas. It's my dream, come true. Rytai WrestleMania pamatom. Šitą ant sienos pasikabinsim gražuolį. Galvoju jiems big and gold, bet pliam, sakau, kažkaip big and gold, jo, tikriausiai grįš ar kažką, bet taip. Negali sakyt, kad esi buvęs Los Andželėj, nes jis tavęs kamšti. Tai va. Esam kamšti. Tai taip, ček, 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 ček. Na jo. Gerai, buvo per šaltą. Varom dabar pahaikint ir po to nuvarysim po haiko dar į vieną vietą. Amerika labai dažna, tai šitas dalykas. Pastačiau, rizikavau vis tiek. Mačiau mašiną stovėti, aš dar trečią pasistačiau. Tarpiu per vidurį. Tikėkime, praeisiu. Prahaikinsim, pažiūrėsim, kas ten gera greitai. Vėl nenatrauks mūsų mašiniuką. Atvariau į barą. Pasiemi tik dėl to, kad galėčiau į tualetą. Nu, va, susitalpinau daiktus. Visus į tas diržas tilpo, šiaip į kupai nepažiūrėjau, tai ramu. Geidriai ir... O... Penktadienis jau tūsas vyksta. Jo, visko pilna. Žiūrėkit, kaip dirba dabar visi. Pasižiūrėjom, kai žmonės krepšinį žaidžia, pasižiūrėjom, kaip skeitina, prasėsime čia pro parką ir keliausime kregoti ir pakelti, pasidarbuoti ir tada keliauti ir WrestleMania pradėti, žinoma, naują epizodą. Tai ačiū Jums, kad žiūrėjote, tikiuosi, patiko ir atsipinkite, kad gyvenimas yra gražus ir jis tikrai yra toks. Wow, Los Angeles, ne? Kas galėjo patikėti?